Sveiki, mėly bičiuliai. Mes su Gustavu šiek tiek pavargome, keliaudami po visą mūsų supantį pasaulį. Na, patys pagalvokite. Jau pusę metų, galima sakyti, iš savo orlaivių neišlipome. Namuose beveik nebuvome. O čia taip pat yra aibė įvairiausių reikalų, kuriuos būtina sutvarkyti. Knygos ramiai atsisėdus prie stalo nebuvo kada paskaityti. Žinote ką? Aš jums šiandien papasakosiu apie vieną legendinį literatūros personažą, kuris iš tiesų gyveno šioje žemėje ir net buvo atvykęs į mūsų apylinkės. Tai baronas Miunchauzenas, kuris teigia patyręs daugybę neįtikėtinų nuotykių. Pavyzdžiui, Miunchauzenas tvirtino skridęs raitas ant patrankos sviedinio. Na, panašiai štai šitai, pasižiūrėkit. Brangiai, galite tikėti, galite netikėti, o baronas Miunchauzenas tvirtino, kad viskas taip ir buvo. Jis užlipo ant didelės senovinės patrankos, kuri šaudė tokiais apvaliais geležiniais sviediniais, ir kai tik patranka iššovė, jis greitai užšoko ant sviedinio ir nuskrido į žvalgybą. Baronas Miunchauzenas tarnavo kariuomenėje. Atrodė labai šauniai, aukštas lieknas, su 18 amžiaus karininko uniforma, ant galvos užsivožęs trikampę skrybelę, su ūsais padašiais kaip mano ir gražia smailia barzdelė. Dauguma žmonių netiki jo papasakotomis istorijomis, vadina baroną Miunchauzeną melagių karaliumi. Bet gal jis ir nebuvo melagis, juk jo istorijose yra tam tikros logikos. Kaip jau sakiau, baronas Miunchauzenas buvo atvykęs į Gustavo enciklopedijos apylinkės ir mes tapome gerais draugais. Na, baronė, sėdėkite ramiai, nejudėkite, pradžia pati sunkiausia. Reikia nupiešti jūsų su žirgu kontūrus. Taip, taip, aš tai pasidėsiu ir mano širgas pastovės. O tai koks jis paklusnus. Sakiau jam ramiai stovėti, jis ir stovi. Net nekruta, ni tausų nejudina. Bet tu, man brangus bičiulį, atsakyk, kodėl vidury balto žiemos jūsų apylinkėse viskas žaliuoja, kaip vasara. O kur pūgos, pūsnis, sniegas, šaltis? Aš, baronė, dar vakar tokius orus užsakiau, kad šiandien būtų vasara, toks peizažas gražiau atrodys. O be to, portretą lauke tapysiu ilgai, todėl turi būti šilta ir malonu dirbti. Nes šaltyje ir dažai ir mes sustinktume, sustirtume. Taip, taip, nesišaipykite, mūsų apylinkėse galima kokius nori orus užsakyti. Šiandien bus vasara, o rytoj gražiai giliai baltapūkė žiema, su sniegu, pusnimis ir šalčiu. Juk pats nekartą sakėte, kad gyvenime nėra nieko neįmanomo. Na gerai, Gustavai, tegul bus tavo valia, tegul šiandien bus vasara. Bet kur profesorius Kalidauskas? Matyt, kai toks oras, jis kur prie ežero saulutėje kaitinasi ir maudosi. Profesorius Kalidauskas šį rytą vėjo malūnu išskrido į Olandiją, į senovinių vėjo malūnų parodą, nes Olandija yra vėjo malūnų šalis, ten vėjo malūnai labai madingi. Profesorius parodoje tikisi gauti pagrindinį prizą, todėl kad jo vėjo malūnas ne tik gražus, bet ir skraidantis. Tokio kito visame pasaulyje nerasi. Baronė, juk prašiau ramiai pasėdėti, nes jeigu mojuosite rankomis, tai išeis ne barono Miunchauzeno, o kokio vėjo malūno portretas. Klausyk, Gustavai, aš dabar galvoju, jeigu jau tu nusprendi tapyti barono Miunchauzeno portretą, tai turi tapyti ne mane, o save ir profesorių Kalidauską. Kaip tai? Kodėl mane ir profesorių Kalidauską? Ogi todėl, kad visi sako, baronas Miunchauzenas melagis, prisigalvoja visokių nebūtų neįmanomų istorijų, apie kiekvieną žmogų, kuris įžūlį meluoja, jis sako,
O, pasižiūrėkit, štai dar vienas baronas Miunchauzenas. O iš tiesų, aš niekada nemeluoju. Tai jūs su profesoriumi Kalėdausku sekat pasakas. Vėjo malūnas negali skraidyti. Jis neturi tam tinkamos formos ir yra per sunkus, kad galėtų pakilti į orą. Šitau, kad nori. Juk jūs pats su profesoriumi Kalėdausku vėjo malūnu skraidėte virš mūsų apylinkių. O štai jūsų istorija, žinomas tik iš jūsų paties pasakojimų, nėra jokių tų jūsų nuotykių liudininkų. Nėra liudininkų? Tai tu dabar būsi mano liudininkas. Pavyzdžiui, aš tau pasakau istoriją, kaip aš vieną kartą su žirgu užklimpau pelkėje ir ėmiau skęsti. Tuomet aš tvirtai kojomis suspaudžiau žirgo šonus, vieną ranką sučiupau save už plaukų kasos ir iš visų jėgų ėmiau kelti viršų. Ir ištraukiau ir save, ir žirgą, patraukiau šoną ir pastačiau mūsų abu ant tvirtos žemės. Sakysi, kad tai neįmanoma? Gal tau ir neįmanoma, bet aš esu baronas Karlas Fridrichas Jeronimas von Miunchauzenas. Man viskas įmanoma. Štai pasižiūrėk. Paimsiu ranką už plaukų kasos ir tik ant svaindran kylam. Ei, baronė, baikit to savo pokštus. Aš tikiu jumis. Viskas, apie ką jūs pasakojate, tikra tiesa. Tik leiskite ant žemės. Ir nekankinkite žirgo. Jam varčeliui ir taip jūs ant kupros nešioti yra nelengva. Tai va, matai, brangus bičiulį, daugiau niekada nesakyk, kad aš meluoju. Baronas Karlas Fridrichas Jeronimas von Miunchauzenas niekada nemeluoja. Va, šitaip jau geriau. Tas jūsų žirgas išties turi geležinę kantrybę. Net nesukrutėjo. Matosi, kad gerai išauklėtas. O kas yra knygos apie baroną Miunchauzeną autorius? Literatūros kritikai tvirtina, kad tokias neįtikėtinas istorijas 18 amžyje ir dar anksčiau kūrė įvairių žmonės. Ir tas istorijas surinko, gražiai perrašė, pridėjo dar ir savo kūrybos vokiečių rašytojas Rudolfas Erichas Raspė. Tik jis knygą išleido anonimiškai, be autorystės. Tai atsitiko 1785 metais, o 1786 knygą papildė ir jau savo vardu išleido taip pat vokiečių rašytojas Gotfriedas Augustas Bürgeris. Taigi sunku pasakyti, kas labiau prisidėjo, kurdamas istorijas apie baroną Miunchauzeną. O mes su Gustavu jums parodysime, ką šis žymus žmogus veikė, atvykęs pas mus į svečius. Na, baronė, jūsų portretas gražių mūsų apylinkių fone jau baigtas. Išėjote kaip gyvas, garbė žodis. Ei, sveiki, mėly bičiuliai. Ačiū, Hustavai. Tu iš tiesų esi mažasis Hustavo enciklopedijos Čiurlionis, Šmuidzinavičius arba Rembrantas. Kadangi išėjau kaip gyvas, tai dabar jau ir josiu. Manęs laukia platus pasaulis ir nauji nepaprasti nuotykiai. Iki. Šia tau, kad nori. Matyt, persistengiau. Na, Hustavėlį, parodi, kaip aš ten atrodau. Tuomet pasakysiu, ar tu iš tiesų talentingas dailininkas. Tai kad nebėra ką rodyti. Aš juk sakiau, baronė, kad jūs išėjote kaip gyvas. Jūsų portretas kartu su žirgu išjojo į platų į pasaulį. Žinot, baronė, mums abiems reikia pailsėti. Eisime papietauti, o tuomet visą darbą teks pradėti iš naujo. Nes, kaip sako žmonių išmintis, menas reikalauja aukų. Tai va, brangiai, barono Miunchauzeno nuotykiams sukurti šios knygos autoriams pagrindinio personažo toli ieškoti nereikėjo. Baronas Miunchauzenas iš tiesų gyveno šiame pasaulyje. Jis gimė 1720 metais Vokietijoje, gražiame Vėzerio upės slėnyje, Bodenverderio miestelyje, ten nuo senų laikų buvo žinoma Miunchauzenų giminė.
ir barono Karlo Friedricho Jeronimo von Münchhauseno gyvenimas susiklostė panašiai, kaip rašomo knygoje. Jis tarnavo kariuomenėje, dalyvavo įvairiose karinėse kampanijose, daug keliavo, patyrė įvairių neįtikėtinų nuotykių, kuriuos šiek tiek pagražindamas mėgo pasakoti savo draugams. Šį rytą labai anksti mane pažadino profesoriaus Kalėdausko telefono skambutis ir labai susijaudinęs, sunerimęs profesorius liepė man kuo greičiau apsirengti ir bėgti prie vėjo malūno. Esą atsitiko kažkoks labai neįtikėtinas keistas dalykas. Kasgi atsitiko ir kodėl mes dabar vėjo malūnu skrendame į kosmosą, tai gal pats profesorius Kalėdauskas jums ir papasakos. Gustavas teisus, mėly žiūrovai, atsitiko išties keistas dalykas. Naktį iš mano observatorijos bokšto pro teleskopą stebėjau mūsų žemės palydovo mėnulio paviršių ir ten pamačiau, kaip jūs manote ką, ogi vaikštinėjantį kažkokį žmogų. Garbės žodis mane pasivaideno. Ten vaikštinėjo ir mėnulio kraterius apžiūrinėjo kažkoks, kaip man pasirodė, 18 amžiaus karininko uniformą apsirengė žmogus. Žinot, brangieji, mūsų žemės palydovas mėnulis labai keistas kosminis kūnas. Jį žiūrėdamas išties gali pamatyti tai, ko iš tiesų nėra. Bet dabar garantuotai sakau, kad ten vaikšto žmogus. Gal jam reikia pagalbos? Gustavai, aš tave išlaipinsiu ten, kur mačiau tą žmogų, o pats nuskrisiu ir apžiūrėsiu į žemės nematomą mėnulio pusę. Na ką jūs pasakysite? Tai tiesiog neįtikėtina. Ai, nun svansik, fergund hansik. Ne vienas pasaulio mokslininkas nepatikės tuo, ką aš pamačiau mėnulio viduje. Negali būti. Negi tai legendinis baronas Miunchauzenas. O, sveikas, mielas, bragus, pičiulį Kustavai. Kaip gerai, kad aš čia ne vienas. Tu atvykai pačiu laiku. Aš tau parodysiu, kas vyksta mėnulio viduje. Pusi mano liudininkas. Nes kitaip visi sakys, kad baronas Karlas Friedrichas Jeronimas von Miunchauzenas melagis. Man taip pat malonu jūs matyti, baronė. Bet kaip jūs čia atsidūrėte? Negi vėl į žemės milžiniškų pupos kamienų užlipote? Ne, brangus pičiulį, šį kartą atskridau ant patrankos sviedinių. Priminsiu tau šitą nesudėtingą technologiją. Užtaisiau didelę patranką sviedinių ir parakų, nutaikiau patranką tiesiai į mėnulį, užlipau ant patrankos vamzdžio, užtekiau dagtį ir kai patranka iššovė, greitai šokau ant sviedinio ir atskritau čia. Kustavai, imk žiūroną ir pasižiūrėk iš tai šitą angą. Tu pamatysi, kas vyksta mėnulio viduje ir žinok, būsi labai nustebęs. Tik pasukiok žiūrono objektyvą, pataisyk fokusą, kad ryškumas būtų geresnis. Na ir kasgi ten tokio labai įdomaus gali būti? Bet juk šito negali būti. Čia kažkokia mistifikacija. Ten miestas panašus kaip ir žemė ir žmonės tokie pat kaip mes. Baronė, ten verda gyvenimas. Aš sakiau, kad tu nustebsi ir nepatikėsi. O dabar pats matai, kad baronas Karlas Friedrichas Jeronimas von Münchhausenas visuomet sako tik tai tiesą. Žinot, mėly bičiuliai, aš tikrai nenoriu skleisti melagingų žinių, bet man pasirodė, kad į žemės nematomojo mėnulio pusėje, į kraterius ir iš jų pirmin atgal skraido kažkokie objektai, panašus į kosminius laivus.
Negi mėnulio viduje bus įsikūrusi kažkokia mums dar nežinoma protingų būtybių civilizacija. Ne, ko gero daktarai teisų, sakydami, kad į mėnulį ilgai žiūrėti negalima, nes jums vaidentis balai žino kas. Klausykit, Baronė, ten iš tiesų viskas labai panašu į mūsų gimtąją planetą Žemę. Miestai, pastatai, augalai, gyvūnai, žmonės tokie pat kaip ir mes. Kaip čia taip viskas gali būti? O gali būti taip, mielas pičiuliai Gustavai, kad ten yra tas pats pasaulis, kuriame gyvename mes, tik paralelinis. Jame gyvena tie patys žmonės, tik ten viskas vyksta šiek tiek kitaip. Štai pasižiūrėk, dvi mano rankos, vieno organizmo rankos, viena šalia kitos, jos beveik vienodos, bet ir skirtingos. Viena ranka aš galiu sugniaužti kumštį, o kita draugiškai pamojuoti. Viena ranka aš galiu rašyti laišką, o kita tuo pačiu metu valgyti sumuštinį. Dvi mano rankos gali susikryšiuoti. Va čia, mielas bičiuliai, ir yra skirtumas tarp tavo rankų ir paralelinių pasaulių. Paraleliniai pasauliai niekada negali susikirsti, susikryžiuoti. Paraleliniai pasauliai eina, juda vien šalia kito, kaip du geležinkelio bėgiai. Bet jeigu jie netikėtai susikryžiuotų, paralelinėme pasaulyje tu galėtum sutikti savo antrąjį aš. Gustava, tik tas Gustavas bus jau nebe žurnalistas tyrinėtojas, o koks buhalteris ar dar bala žino kas. Ir tokių paralelinių pasaulių gali būti ne du, o daugybė, kaip daugybė geležinkelių bėgių, vien šalia kito. Štai ir aš dabar esu štai čia, o mano pieštas antrininkas kitame paralelinėme pasaulyje patiria visai kitus nuotykius. Oi, Baronė, negazdinkit manęs. Mano protas kol kas nepasiruošęs suvokti tiek daug sudėtingos informacijos. Tikrasis baronas Münchhausenas šiame pasaulyje gyveno 77 metus ir mirė 1797 metais. Jis visą gyvenimą, net prieš mirtį, liko ištikimas savo fantazijoms. Baronui gulint mirties patale, tarnaitė pastebėjo, kad Münchhausenas neturi dviejų vienos kojos pirštų. Jis jų neteko šaltą žiemą Rusijoje. Tiesiog nušalo. Bet baronas prieš mirtį pasakė tarnaitei. Šios du mano pirštus medžioklėje nukando baltasis lokys. Na ir ką jūs pasakysite, juk gali ir tai pasitikti, ar ne? Mėly bičiuliai, kas dar neskaitė knygos apie baroną Münchhauseną, rekomenduoju ją perskaityti. Galite tikėti tuo, kas ten parašyta, galite netikėti, bet ta knyga tikrai jūs pradžiugins, pralinksmins, paskatins ir jūs fantazuoti. O fantazija šiame gyvenime yra labai svarbus dalykas. Štai ir aš dabar pamėginsiu sukurti savo istorijos epizodą apie tai, kas nutiko baronui Münchhausenui, kai jis atvyko į Gustavo enciklopedijos apylinkės. Vieną kartą pavasarį mūsų apylinkėse prasidėjo didelė audra su lietumi, žaibais ir perkūnija. Na, gana nemalonus orai, ypač pavasarį, kai lauki saulės šviesos ir šilumos. Mes su Gustavu tikėjomės, kad audra greitai pasibaigs, bet kur tau? Bėgo valandos, baigėsi diena, prasidėjo kita, o niekas nepasikeitė. Tuomet Gustavas nuskrido aukštai virš debesų. Ir ten rado milžiną audro žirgų piemenį, kuris danguje turėjo prižiūrėti visus ūkio reikalus, kad visko būtų susaiku – ir lietaus, ir saulės. Paaiškėjo, kad audro žirgai pabėgo iš arklydžių, o piemuo pamiršo savo pareigas ir ėmė rašyti eilės. Pasakė, man visa šita buitis nusibodo, neleidžia mėgautis gyvenimu, aš pavargau. Todėl dabar būsiu poetas, rašysiu eilėrašius ir darykit su manim, ką norit. Teko mums su Gustavu visą šitą košę srėpti. Gustavas, skrisdamas lėktuvu, mėgino įsisiautėjus audro žirgelius suginti atgal į arklydes, bet kur tau? Ir aš, skrisdamas vėjo malnų, jam padėjo. Mes vaikėmės tuos arklius po visą dangų, kol visai nusikamavome.
kur perkūnas nutrenktų. Dabar tie žirgai priešingą pusę lekia. Alio, alio, profesoriau, ar girdite mane? Jūs matote, kas darosi? Man rodos, mes dviese niekaip nesusitvarkysime. Reikia dar kokio trečio pagalbininko, kuris žirgus gintų iš galo. Mes dviese juos baidytume iš šonų, kažkas iš galo, tuomet žirgams nebūtų kur sprukti ir suvarytume juos į arklidės. Viskas aišku. Aš ir pats matau, kas vyksta. Gerai, man reikia truputėlį pagalvoti. Vėliau pasiskambinsime. Va dabar mums labai praverstų debesų piemens pagalba. Bet su juo nėra prasmės kalbėti. Patys matėte, ką jis daro. Drabužėlius ant virvės džiausto ir dainėlės dainuoja. Girdi, nesukite man galvos, aš poetas dainininkas. Bala jo nematė, mes ir be jo kaip nors susitvarkysime. Aha, tie patrakeliai audros debesys, žirgai jau nebesivlaško į visas pusės. Bėga teisinga kryptimi, tiesiai jį arklidės. Aš skrendu iš vienos kaimenės pusės, profesorius Kalėdauskas vėjo malūnu veja juos iš kitos. O kasgi juos baido iš galo? Paskambinsiu profesoriui. Alio, alio, profesoriu, tai gal mes jau turime kokį trečią pagalbininką skraiduolį? O kaip tu mani, Gustavėlį? Žinoma, kad turime. Taip, jis veja baido žirgus iš kaimenės galo. Pamėgink atspėti, kas yra tas mūsų draugas. Niekada neatspėsi. Na, žinoma, kasgi kitas. Šaunuolis, atspėjai. Taip, dabar tai jau tikrai jo suginsime į arklidės. Ohoho, sveiki, mėly bičiuliai. Čia aš, legendinis baronas Karlas Frydrichas Jeronimas fon Miunhauzenas. Štai skrendu ant šio laikinio išmanaus patrankos sviedinio. Man paskambino profesorius Kalėdauskas ir paprašė pagalbos. Reikia padėti suginti tuos patrakelius audros žirgus į arklidės, kad mūsų apylinkėse gražiausia pavasarį šventė, šventų velykų dieną būtų gražus, giedras oras ir šviesų saulutė. Štai aš turiu trimitą. Jo garso audro žirgai klauso kaip savo mamos. To jau aš sutrimituosiu ir jie klausniai subėgs į arklidės. Pagaliau, tie padūkeliai audros debesys žirgai jau arklidėse. Be barono Miunhauzeno pagalbos mes su Gustavu niekaip nebūtume susitvarkę. Štai ką reiškia geri draugai. Kartu, vieningai, mes galime visas bėdas įveikti. Mėly bičiuliai, tai štai kiek visko galima sužinoti, sėdint prie stalo ir skaitant knygas. Pasaulinės literatūros šedevrus, kuriuos mes vadiname klasika. Net pačiam kyla noras kurti savas istorijas. Bet ši laida jau baigėsi. Priminsiu, kad visas programas vaikams jums patogiu metu galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. O mes ir vėl pasimatysime lygiai po savaitės kitą sekmadienį 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki!